Labas vakaras visiems mylintiems krepšinį, su jumis sveikinasi BCF LKL čempionato aktualijos. Arvidas Šikšnius, jo kova arčiau krepšio, daug tokio fizinio kontakto, jis nėra pažymėtas sėkmės, Sabeckis įsibėgėja ir niekas negali sustabdyti Donato Sabeckio. Arlandas įsibėgėja, jis, Laronas Dendi, štai taip dar kartelį, kaip aukštai pašoka šis vyrukas. Štelė ties perimetru šiek tiek daugiau laisvės turėjo Utenos Juventus, Arlandui turi padėti ir Donatas Sabeckis. 18-9, labai smagi Šiaulių komandos pradžia. Kokį siuntiniuką siunčia Larnui Den. 18-13, Šiaulys stengiasi neatsilikti. Ir toliau didinti savo pranašumą, Laurynas Birutis. Bičkauskis, jo metimas iš toli, Bičkauskis su komandos draugo pagalba. Pataiko Mindaugas Gupšas, prašo Gupšo paslaugų. Anthony Irelandas naudojasi pick and roll galimybėmis. Ir čia Donatas Sabeckis sako, daryk šiandien ką nori, kolega, tačiau pro mane nepraeisi. Donatas Sabeckio universalumu ir gerų žaidimų. Čia Laurynas Semėnas. Užkurti gero vietinių žaidimų, dabar pradeda garsiau skanduoti Šiauliai. Zeislavas dėkoja Donatui Sabeckiui už perdavimą. Sabeckis, atsiprašau, nesulaiko Bičkauskio. Zeislavas. Prieš Guščiką, jis turi 4 pražangas, negali siautyti, Zeislavas, kaip gudriai rungtyniauja. Juventus atsakė 7. Laronas Dendi, kaip jis dabar įveikė Armino Urbučio gynybą. Šaulys, Laronas Dendi, kaišo savo rankas ir galų gale prisikaišo iki perimto kamolio. Bent kiek geriau besiginanti ir adekvačiai puolanti ekipa. Sabeckis, žemaičių skirtas kamuolys, šis iš toli 3 taškai. 6 sekundės, 5, 4, 3, 2, 1, čia Žemaitis randa laisvą koridoriuką, 2 taškai. Prieš Sabeckį pastatė Gediminas Petrauskas, buvo Arlandas, buvo Samienas. O čia galingas dėjimas iš viršaus, Laurynas Birutis. Laronas Dendis, Šikšnius, Dendis prieš Birutį, atakuoja iš toliau ir pataiko. Na, jis yra aukštesnis negu Sabeckis. Zeislavas, jo metimas iš toli. Kamuolį atiduoda tiesiai Sabeckiui į rankas. Šiaulių ataka, 2 taškai. Gal ar tai bus ši ekipa, kuri žais atsakomasis antrojo etapo rungtynės. Kaip ten bebūtų, grįžkime į Šiaulių areną, čia šiauliečiai ir toliau ginasi nuo varžovo atakų. Ir čia Laurynas Birutis sako viskas, stabdo rungtynės. 82-73, triumfuoja Šiaulių ekipa, Šiaulių komandos ir galiai, jie stojasi iš savo vietų, taip ploja savo miesto komandai.